first to congratulate Foritas for the win. They deserve it. I cannot say the guys they don't hustle, they don't fight, but we did some mistakes what cost us to lose the pace of the game. Maybe today we have a shorter rotation and that was influence on our game. We have some foul troubles and on the end finish, but 18 turnovers to play good game with a high level team is very hard. So probably we need to protect this ball more. And today, yeah, we don't have this good shooting night. We scored just 13 points for three. Main reason because we didn't score more. Tai pirmiausia, treneris pasveikino priešininko komandą su pergale ir norėjo pasakyti, kad jis kaip ir buvo patenkintas žaidėjų kovingumu, tačiau trumpas soliukas ir baudų problemos neleido iki galo iš tikrųjų sužaisti. Didelis klaidų skaičius nulėmė tai, kad prieš tokią komandą kaip Rytas yra sunku laimėti. Giedrius Žibėnas, the coach of Rytas, said just a few minutes ago that he was a bit surprised with the tempo and the intensity that your team started the game with. Was it the plan all along and how were you planning to keep the same pace and energy for the entire game? First, it's our home court and we must to play each game with high intensity and with tempo. I don't mean in tempo to go all the time up and down, but to be physical and to show that this is our home court. And second one, of course, we were short rotation. With second half, we tried to slow down a little bit to control the tempo, but we didn't make the shots and the game slipped. Tai treneris pradėjo komentarą sakydamas, kad kadangi čia yra jų Mažeikių namų aikštelė ir jie turi parodyti, kas yra iš tikrųjų čia šeimininkai, todėl tas tempas nėra tai, kad bėgimas iš vienos aikštelės pusės į kitą, tačiau fiziškumas ir noras laimėti yra tas, kas nusprendžia. O antroje rungtynių dalyje buvo bandyta prilėtinti tempą, tačiau neįkrito metimai, kas nulėmė rezultatą. Why did Misters play only a few minutes? Was just because of rotation. Yeah, just because of rotation. Yeah. Andrius Misters mažas minutės, treneris pakomentavo tiesiog tokio žaidimo planų ir rotaciją. Ačiū už sveikinimus savo žaidėjus, nebuvo jiems lengva šiandien. Kontroliavo žaidėjai šiandien šeimininkų tritaškus. Tikrai gerai sukontroliavom Collinsą, jų pagrindinį lyderį, kuris atėjus naujam treneriui labai gerai jaučiasi ir jį pažįsta. Ir vienintelis gal toksai lengvas nusiskundimas dėl Staniulio, jisai primetė per daug iš pokrepšio, iš 14-10. Iš baudų matot, kokie procentai iš 8-2, tai tas reiškia, kad mes nebaudavom jo. Tada, kai jis arti krepšio gavo ir šešėjo atkovoti kamuoliai puolime, nieko naujo, mes turim geriau dirbti ir solidžiau atsitverinėti. Nes tas pats įvyko ir savaitės viduryje čempionų lygoje, tai tuos turim išgyvendinti, bet šiaip aš, o apie polimą šnekant, nėra ką per daug šnekėt, prieš pat rungtynės praradom Justiną, kažkas su akim atsitiko, kažkokia alergija, rungtynių pradžioje praradom Ardžiai, kurio nenorėjom rizikuot, hamstringas, ir nereikia tikėtis, kad mes 610 taškų mesim. Nėra lengva išvyka, tolima kelionė, tai imam tą tašką ir džiaugiamės, kad žaidėjai, kitą kart gal ir neradė tų gerų prieigų polime, rado motivacijos, rado energijos ir rado daug pastangų, žaidė kartu, vienas už kitą pastovėjo gynybai. Tos aplinkybės, žinoma, tikrai nėra džiuginančius. Iškritė Džesnas Goramas, iškritės Ardžiai Kaulas, Džiavino Delorija pražangos, tačiau beveik visą antrą rungtynių pusę ant parketo buvo beveik vien lietuviai krepšininkai Vilniaus ryto rungtynėse LKL. Kiek tai jūs džiugina ir kiek tai apskritai yra planuotas ar neplanuotas reiškinys? Neplanuotas, nes rungtynėm rengiamės ir su Džestinu, ir su Ardžiai. Tai vienu metu pats pastebėjau, kad lietuviams, kurie visi penki lietuviai ir tai mautus ir aikšteliai vadovauja angliškai, tai taip, bet čia ne pirmas kartas ir nesvarbu. Smagu, aišku, kad vietiniai gauna, bet mūsų brandolys toks jau yra iš lietuvių, tai čia nieko mum netikėtomės ir svarbiausia rungtynėse būna tokių momentų, kai tik lietuviai, tik vietiniai žaidžia, tai čia
60 tik tai praleistų taškų, varžovai, sakykime, negalime sakyti, jog subirėjo, bet tikrai susidūrė su sunkumais, jums pradėjus juos aktyviai spausti aikštėje. Ar tai taip pat buvo, sakykime, nustebinęs rungtynių eigos elementas, kalbant ir iš to, kaip Mažeikiai atrodė, jog nebuvo pasiruošę tokia jūsų gynybai? Manau, kad jie buvo pasiruošę, aš girdėjau treneris, kad šaukė vis press break, bet esmė, kad šiek tiek nustebino mažai, kai rungtynių pradžioje irgi įsivėlė į tą diktavę, tą aukštą tempą, ko mes nebijom, ko mes norim žaisti tokį patį tempą ir mes žinom, kad anksčiau ir vėliau rungtynės mes perlaušime tuo tempu ir mažai, kai negali atlaikyti to, ką jie patys pasiūlė. Tai tas tik šiek tiek nustebino, bet šiaip tai, sakau, smagu tas 60 gražiai atrodo.